Tai labas vakaras, dar kartą. Labai malonu jūs čia matyti ir taip gausiai susirinkusius. Pranešė šiandien gausų lietų, tai mes jau įsigandom, kad neteisit iki mūsų, bet labai smagu, kad esat žingeidus, kad norit sužinoti daugiau, ne tik apie dabartinius laikus, ne apie dabartinius politikus ir apie politikus mūsų istorijoje. Tai sveikinu jūs atvykus į parodos Mūsų pasirinkimai, žvilgsnis į 4 Lietuvos politikų kartas atidarymą. Parodoje atspirties tašku mes pasirinkome signatarus. 18 metų signatarus ir 90 metų signatarus. Ir tada pasirinkome dar 2 kartas, norėdami pasižiūrėti, kaip po 20 metų pasikeitė politikų kartos ir kaip atrodo naujieji politikai. Ar jie yra panašus į mūsų signatarus, ar jie keičiasi, o galbūt jie ir turi keistis, galbūt jie neturi būti panašus. Parodoje bandėme pažvelgti į politikus kūrėjus ir politikus, kurie ateina po 20 metų ir jau turi ne valstybę kurti, bet kurti žmonių gerovę. Tiesa, turiu turbūt prisipažinti, kad šita paroda yra mums visiškai netipiška ir mums neįprasta. Mes su šita paroda išeinam labai stipriai iš savo chronologinių rėmų, nes mes vis dėlto pasakojam pirmos Lietuvos Respublikos istoriją, o čia jau yra ir 90-ųjų politikų karta, ir 2010-ųjų politikų karta. Tai čia toks jau ganėtinai mūsų, sakyčiau, toks pavojingas žingsnis. Gal pasiteisins, gal ne. Sudėtingas, nepavojingas. Tačiau vėlgi mes negyvenam izoliuotoje visuomeniai, mes taip pat esam pilietiški, mes esam politiškai aktyvus, muziejininkai, ypač istorikai, mes norim taip pat pasakyti savo žodį ir mes šiaip tikime istorijos jėga. Mes niekaip nesutinkame su to vokiečių filosofu Hegeliu, kuris sako, kad istorija moko, kad mes nieko iš tos istorijos nepasimokom. Mes tikim, nes jeigu mes taip galvosim, tai tada jokia muziejų egzistencija neturi jokios prasmės. Tai kam tada mes dirbam, jeigu mes netikim, kad mes kažką galim pakeisti. Tai todėl mes šiandien ir pasikvietėm gražų būrį žmonių, kurie mums šiandien kažkiek padėtų su to Hegeliu pakovoti ir įrodytų, kad galima kažką pasimokyti iš istorijos. Tai aš dabar norėsiu pristatyti mūsų svečius. Tie žmonės yra visų pirma istorikai arba turintys labai glaudų santykį su istorija. Po to jie yra politikai ir dar jie yra kandidatuojantis į Lietuvos Respublikos Seimą. Tai mums labai bus įdomu išgirsti net ir jų asmeninės istorijas. Tai turiu pristatyti profesorių Arūną Gumuliauską. Tomą Tomiliną, profesorių Valdą Rakutį ir daktarą Lauryną Šedvydį. O tuos mūsų esamus politikus ir esamus Seimo narius ir būsimus galbūt Seimo narius kalbinsime aš Renata Mikalajūnaitė, parodos kuratorė, ir mano kolegė, antroji parodos kuratorė Marija Navickaitė. Kadangi pristačiau mūsų diskusijos dalyvius kaip istorikus ir kaip politikus, o mūsų diskusija, iš kur atsirado tie politikai, tai aš turbūt pirmiausia noriu užduoti asmeninį klausimą. Kaip jūs atsiradote politikoje? Koks buvo jūsų kelias? Ar istorikas jumyse turėjo įtakos pasirinkimui eiti į politiką? Ar tebeturi? Ar istoriko žinios jums padeda daryti tam tikrus sprendimus, jums padeda matyti kaip kokie orakulo matyti? Tai tiesiog prašom. Gal reikėtų galbūt pradėti nuo to, kad aš turbūt pirmą kartą politikoje atsidūriau vos apsigynęs disertaciją. Pirmą kartą atsidūriau kaip ir Seime tada. Ir ar padeda istoriko išsilavinimas, ar tam tikras mąstymo būdas, dėrėtų sakyti mąstymo būdas politikoje iš dalies taip, nes
istorijos mokslas reikalauja ieškoti sąsajų ir reikalauja taip pat žiūrėti į tai, kad procesai nebūtinai A reiškia B, o visada yra visokiausių šoninių pasiekmių, kurių tu iš pat pradžių gali neįvertinti. Ir tai politikams iš tiesų labai padeda. Nes kartais, ypač žmonės iš galbūt labiau techninių specialybių, kurie yra įpratę žiūrėti į pasaulį kaip į labiau mechaninį, jiems atrodo, kad kažkokiai problemai reikia sukurti kažkokį mechanizmą, jį išspręs ir problema išsispręs. Kada žmonių visuomenė yra be galo komplikuota ir visada yra pasiekmes, kurių tu gali nenumatyti. Na, aš tai manau, kad tas istorijos žinojimas labai trukdo Seimo darbe. Nes žmonės visą laiką turi pasirinkimą, kas geriau, ar karti tiesa, ar saldus melas, ir žmonėms dažniausiai patinka saldus melas. Ir kada, reiškia, istorikui ten kas nors ar tavo partija, ar kur sako, kad dabar čia turėtum taip ir pritarti didžiajam autoritetui, tu sakai, negali, taip nebuvo. Tas pavyzdys su ta 20 metų, reiškia, okupacija, jeigu jinai buvo, tai jinai buvo, tu čia gali vartytis kaip nori, reiškia, tai čia trukdo. O trukdo dėl ko? Dėl to, kad, reiškia, iš tikrųjų žmonės dažnai mano, kad jeigu mes kažkaip kitaip kalbėsime, tai ta tikrovė ir ta ateitis išsikreips. Jinai dažniausiai išsikreipia dėl tų kalbėjimų ir visai ne į tą pusę. Yra tam tikri dėsniai, kaip jūs sakot, tu matai maždaug kas iš to gausis, arba bent matai, kad tai yra labai laikina. Kažkokios mados, kažkokie tokie sprendimai, kurių nepaskaičiuotas poveikis, ir tada tu sakai, taip negerai. Tai dėl to manau, kad labai trukdo istoriko išsilavinimas ir kuo mažiau žmonės žino, to geresni atrodytų būtų politikai. Bet tai čia yra iš to saldaus melo, o iš karčios tiesos tai faktas tas, kad istoriko išsilavinimas leidžia žmogui nedaryti tokių nepamatuotų sprendimų ir gerai pagalvoti ir paskaičiuoti ir pasitarti ir tada priimti sprendimą. Tai čia tokiam tikrajam Seimo darbui istoriko išsilavinimas yra didžiulė duotybė. Na ir gal baigdamas pasakysiu, kad tai, ką kelionių dalyviams sakau, istorikai turi 4 dimensijų matymą. Tai yra aukštis, plotis, ilgis ir dar mato laiko poveikį visiems procesam. Ta prasme, jie supranta, kad, pavyzdžiui, viskas turi pradžią ir pabaigą ir panašiai. Tai tokie dalykai, arba praeitis tikrai buvo, ateitis tikrai bus. Atrodo toks keistas dalykas, bet, pavyzdžiui, kažkas, tai kalbant apie demografiją, niekaip nesupranta, kad jeigu mes dabar nieko nepadarysim, tai po 40 metų bus taip ir ne kitaip. Ir tu gali neigti, piktintis, bet vis tiek bus taip. Aš save vadinu politikos mokslų praktiku, nesu toks tikras politologas, nors baigiau politikos mokslus ir įstojau į politikos mokslus tik dėl to, kad gerai išlaikiau istorijos egzaminą. Bet istorija tai mano tokia, esu istorikas tik mėgėjas ir istorija yra aistra. Kai mane išrinko į Seimą, tai pirmas dalykas, kurį padariau, tai yra nuvažiavau prie to pastato, kur buvo Seimas tarpukarį, o čia, Maironio gimnazija, kaip suprantu, ir man buvo labai smalsu, tai taip, istorija lydi ir sprendimus, ir mano pažiūros suformavo tam tikrą prasme. Atsitiktinai yra Griniaus atvaizdas mano marškinėliuose, nes esu didelis šalininkas šios istorinės asmenybės ir jo idėjų ir labai nepelnytai nustumti politikai, tarpukario politikai, kurie turėjo kiek kitokias pažiūros negu dominavusios jau Smetonos laikais dešiniosios, tai man tai labai svarbu, tai yra mano kasdienybė, aš tai pritaikau kurdamas partijos programas, kažkada buvau valstietis žalesis, paskui mane išmetė kolegos, dabar esu naujos partijos kūrėjas demokratas. Aš į politiką turbūt atėjau su Sąjūdžiu. 88 metais buvau steigiamojo suvažiavimo delegatas, mandatų komisijos narys. Ir jau 88 metais įsteigiamą į suvažiavimą aš atvežiau pirmąjį Lietuvos istorijos vadovėlį. Tuo metu nieko nebuvo. Ir mano mokytojas ir vedlys
iki pat savo, sakykime, paskutinio atodusio buvo Romualdas Ozolas. Mes su juo bendravom virš 40 metų. Jis nustebo, kad aš įsteigiamą į suvažiavimą atvežiau jau istorijos vadovėlį ir gal kauniečiai atsimena tokį žalią, nedidelį vadovėlį su vyčiu geltonu, kuris tuo metu buvo vienintelė mokymo priemonė mokyklose. Ir taip aš su Romualdu tęsiau bendradarbiavimą, buvau centro pažiūrų ir iki pat jo paskutinio atodusio. Vėliau ta centro mūsų partija praktiškai išyro ir aš tada buvau pakviestas pas valstiečius, kadangi mūsų pažiūros buvo labai panašios, tai aš pratęsiau savo politinę veiklą jau kartu su valstiečiais, taip kad politikoje esu 36 metus. Buvau Seimo narys, buvau valstybės istorinės atminties, Laisvės kovų ir valstybės istorinės atminties komisijos pirmininkas. Kaip buvęs kaunietis, gimęs ir užaugęs Laisvės alėjoje, esu laisvės vaikas, save vadinu, baigiau čia pirmą vidurinę. Ir aš galiu pasakyti, kad visada kažkaip stengiausi bendrauti su Kaunu. Man labiausiai pavyko su Maironio gimnazija bendrauti. Tai, ką dabar turim, tai buvo mūsų bendro darbo rezultatas, kadangi Maironio gimnazijoje įvyko steigiamojo Seimo posėdžiai, autentiški dalykai ir mums pavyko tą išlaikyti. Ir aš dabar galbūt galiu paprieštarauti jums dėl to posakio Hegelio. Nieko nepasimoko. Iš tikrųjų, istorija yra gyvenimo mokytoja, viskas čia tvarkoja. Bet reikia pratęsti, kad daugelis iš tos istorijos taip ir nepasimoko ir visą laiką dažniausiai užlipa ant to paties grėblio. Tai čia mes istorikai, būdami Seime, turim vis dėlto daryti tam tikrą įtaką. Ir aš vėlgi nelabai sutikčiau su Valdu, priklauso nuo frakcijos požiūrio. Mes įkūrėm pirmą kartą valstybės istorinės atminties komisiją. Tokios visada nebuvo Seime. Mes įkūrėm ir ją padarėm nuolatinę. Tuo parodindami, kad istorinė atmintis yra be galo svarbi valstybės egzistencijos detalė. Ir, reiškia, jeigu politinė jėga veikia vieningai, aš manau, kad galima pasiekti tam tikrų rezultatų. Ačiū. Kolegė nori paklausti? Taip, tikrai noriu paklausti. Ir man yra labai įdomu, ar prieš ateinant į politiką jūs turėjote kažkokią autoritetingą tokią asmenybę, kurios vertybės buvo tokios žavios ir darbo principai, kuriais norėtųsi sekti. Jeigu turėjote arba turite tokią asmenybę, tai kas tai būtų, ir jeigu neturite, tai kodėl? Aš manau, kad gal tų asmenybių buvo ne viena. Man visą laiką imponavo tokie žmonės kaip Winstonas Churchillis, Charles de Gaullis, mūsų valdovų čia visa plejada ir ne tik gal Vytautas, bet ir kiti valdovai. Ta prasme, tie pavyzdžiai leidžia susiformuoti savam kažkokiam stiliui. Kažką iš tų žmonių paėmė, kažko gal ir kaip tik nenori paimti, bet jeigu tu nesidomi biografijom, tai tada tu nesupranti, kaip viskas vyksta, nes tie bendrieji principai, kurie būna apibrėžti, jie dažnai neatspindi tos dramos, kurią išgyvena kiekvienas žmogus, kuris bando kažką sukurti valstybės politikoje. Aš šiuo atveju sakyčiau, kad mes turėtume šitą klausimą suskaidyti dvi dalis, tai apie politikos turinį ir apie politikos stilių.
Turbūt politikos turinys, kai mes kalbame apie kažkokią politinę ideologiją, kažkokias tai siūlomas priemonės ir taip toliau, tai man asmeniškai artimiausias būtų iškart po Antrojo pasaulinio karo Didžiosios Britanijos premjeras Clemensas Attlees, kuris sugebėjo per praktiškai 4 metus padaryti viską, įgyvendinti viską, kas įeina į tą savoką gerovės valstybę Didžiojoje Britanijoje. O politikos stilius, tai yra tai, kaip žmonės vieni su kitais bendrauja. Ir mes, atvirai pasakius, Lietuvos politikoje turim to politikos stiliaus ar bendravimo būdo pavyzdžių ir man matyti visi prisimena, ir nepaisant to, kad gal politinių pažiūrų nelabai mėgsta, bet Česlovą Juršėną visi absoliučiai gerbė vien tik dėl to, koks korektiškas jisai visada būdavo. Ir būtent tas korektiškumas man visai imponuoja. Na, aš turbūt pratęsiu savo kalbėjimą apie Kazį Grinių, paskui gal kitas asmenybės paliesim, bet aš noriu praktiką savo pasidalinti, nes tais pačiais metais, kai buvau išrinktas pirmą kartą į Seimą, iš karto pasiekiau, kad Lietuvoje būtų paskelbti Griniaus metai ir mes apie tą asmenybę sužinotume kur kas daugiau sistemos būtų, kad ir Lietuvos televizija, ir kultūros veikėjai apie jį kalbėtų, ir filmai būtų kuriami. Tai taip veikia tie metų paskelbimai ir kalbėjau apie jį ir ta prasme, kiekvieną dieną jo idėjos, jo tos vertybės yra mano kasdienio darbo dalis. Mes iškėlėm 16 metais viziją ir misiją pasiekti daugiau socialinio teisingumo Lietuvoje. Taip, mūsų kapitalizmas vystėsi puikiai, mūsų šalis buvo vis labiau turtinga, bet žmonės emigruodavo, žmonės jausdavosi, kad algos nepasiekė tos gerovės, kurios mums reikia. Ir mes padarėm daug sprendimų siekdami tos gerovės. Ir didesnio turtingų apmokestinimo, ir didesnio perskirstimo. Visa tai aš sėmiausi iš tos istorinės praktikos, iš dėja nutrūkusios taip staiga 26 mūsų demokratijos, o tos diskusijos, tos abejonės, ta polemika, tai labai panašiai į tą tarpukarį, kuris, aišku, taip neilgai truko, bet tikrai Griniaus asmenybėje yra tiek gylio, tiek įvairių aspektų, ir čia ir stilius, ir turinys, ir laikysena Antrojo pasaulinio karo metu, kada jau visi buvo baimėje. Tai išskyrus didvyrius ir tikrai labai garsių žmonės ir stiprių žmonės. Tai mes netgi buvom susitikę su gerbiamu prezidentu Adamkum, čia aišku jį reikėtų paminėti labai, ir padariau interviu su juo, kartu su kolegė iš radijo Audra Čekauskaitė, ir aš jo klausinėjau Adamkaus, o kokios jūsų pažiūros, ko jos skiriasi nuo Griniaus, ir jis man tvirtino, kadangi jis asmeniškai pažinojo Grinių ir jie kartu Amerikoje buvo susitikę, tai ir čia Lietuvoje taip pat jo bute vyko daug dalykų su sūnumi Liūtu. Tas bendravimas gerbiamo prezidento buvo intensyvus, tai man labai buvo nuostabu tiesiog patirti tą atsakymą ir tą patvirtinimą, ir pažiūrų skirtumų, ir jo liberalizmo, ir Griniaus tokio socialdemokratiškumo. Visą tai gavau, visus tos patvirtinimus, ir kaip istorikas mėgėjas tikrai buvau labai patenkintas. Aš truputį įsiterpsiu. Aš noriu mūsų pašnekovam priminti, kad mes organizuojame istorinę filosofinę diskusiją. Aš suprantu, kad jūs labai daug darbų nuveikėt, bet truputį mažiau referuokite į savo nuveiktus darbus. Aš tikrai suprantu jūsų norą, bet aš perspėjau, kad tai nėra rinkiminė agitacinis pokalbis. Tai mes tiesiog tokią filosofinę labiau palaikykime tokį pjūvį. Na, aš pasikartosiu, kad mano mokytojas ir sakyčiau, kadangi aš anksti netekau tėvą, toks kaip ir savotiškai tėvas, globėjas buvo Romualdas Ozovas. Ir jis kaip politikos strategas, man atrodo, atkurtoje nepriklausomoje Lietuvoje buvo numeris 1. Jeigu paskaitytume jo tekstus, rašytus dar 2013 metais, jis kalba apie karą Ukrainoje. Kas tada galėjo kalbėti?
atsiprašau, 1997 metus. 1997 metais Romualdas Ozolas rašė, kad bus karas Ukrainoje. Tai aš tokio stratego tikrai šitoje mūsų antroje Lietuvos Respublikoje tikrai nematau. Ir jis buvo nepaprastai paprastas. Jis buvo taip atsidavęs Lietuvai, kad jam materialiniai dalykai neegzistavo. Jis buvo labai disciplinuotas. Kiekvieną rytą, 8 ryto jis sėsdavo prie rašomojo stalo ir būtinai užrašydavo tai, kas buvo vakar. Todėl jo rašytinis palikimas yra begalinis. Pavyzdžiui, niekada dar nėra spausdinti Čečėnijos užrašai. Labai įdomi detalė, kokie turėtų būti politikai ir kaip, pavyzdžiui, mums parodo, kokie jie yra. Čečėnijos karas. Baigėsi jau tas pirmasis karas ir reikia sudaryti paliaubas. Ir tiek Maskva, tiek Groznas prašo, kad tarpininkautų šitom paliaubom lietuviai. Įsivaizduokit, kokį turėjom autoritetą. Važiuoja tarpininkauti Algirdas Patackas ir Romualdas Ozolas. Viskas ten tvarkoj, bet aš noriu šiek tiek papasakoti pačią paskutinę dieną. Jie atskrenda į Maskvą. Ačiū Dievui, kad rusai juos atskraidino į Maskvą, nes jie neturėjo už ką nusipirkti bilietų. Ir Romualdas rašo: įsiunčiau Algirdą į parduotuvę, parnešė butelį kefyro ir batoną. Čia mūsų vakarienė. Ir po to, kai jie grįžo abudu į Seimą, juos apkaltino korupciją. Jūs galite įsivaizduoti, ir koks tada bendras vaizdas susidaro, kada žmonės neturi už ką skristi, neturi už ką valgyti, bet daro didžius darbus. Ir koks paskui ten krenta ant jų šešėlis. Taip, kad man Romualdas Ozolas, jis buvo, kažkaip mes kalbėdom, kai girdėdom jį per televizorių, kad jo nesupranta žmonės. Ir aš jam visą laiką sakydavau: Romualdai, kalbėk paprasčiau. Bet jis rasdavo bendrą kalbą su bet kuo. Aš pirmą kartą su juo sutikau, būdamas 4 kurse Vilniaus universitete. Jis man dėstė filosofijos istoriją, aš įsitraukiau bilietą Berklis, kaip dabar atsimenu, nieko aš neskaičiau, nieko aš nežinojau, absoliučiai. Atėjau pirmas atsakinėti, kažką aš ten paklaidžiau ir jis klausė, sako man: žinai, tu Berklio visiškai nežinai, bet mąstai įdomiai. Ir man parašė tuo metu 4, tai buvo 5 balų sistema. Tai aš pasakysiu, Lietuva neteko labai didelio stratego. Ir jeigu būtų 90 metais šiek tiek reikalai pasukti kitaip, mes būtume turėję vienoje vietoje ir puikų strategą, ir gerą taktiką. Tai turbūt pirmiausia turiu pasidžiaugti, kad prie mūsų prisijungė daktaras Vytautas Sinica. Ir tada prašysiu labai trumpai pasakyti jūsų kelią į politiką ir tada jūsų autoritetą politikoje. Kaip užklupot, pirmiausia, atsiprašau labai už vėlavimą iš Vilniaus. Kelias į politiką. Niekada nemaniau, kad dalyvausiu politikoje, stojau politikos mokslus, vienintelį dalyką įrašęs po mokyklos, tą žinojau, bet maniau, kad ten kažką analizuosiu, žurnalistas būsiu ar dar kažką, nežinau, tikrai nemaniau, kad į politiką. Bet tas dešimtmetis po studijų, jis taip po truputį vis aiščiau ir aiščiau rodė, kad ypač su konservatyviom pažiūrom, kurias aš turiu, nelabai iš tikrųjų egzistuoja ta laisvė šiandien tiek akademiniam gyvenime, tiek viešoje erdvėje. Ir yra laiko klausimas, kada užsidarys apskritai galimybė reikšti skirtingoms pažiūroms Lietuvos viešajam gyvenime, jeigu kažkas politiškai nesukovos dėl tos galimybės. Ir štai dabar tuo ir užsiimam. Tai kol kas Vilniaus savivaldai, pažiūrėsim gal ir aukščiau. Labai reikia vengti agitacijos, teisingai. Autoritetas, labai nemoku tokių klausimų, nemoku. Man čia klausantis kolegų atsakymų dėliojasi 2 tokie principinis. Vienas tai yra, kad didžiausiai įspūdį daro ir įdomiausia yra susipažinti su biografijom žmonių, kurie tarsi iš nieko kūrė valstybę. 19 amžiaus biografijomis. Nes ko tada reikia? Kai tu esi toje situacijoje, kai valstybės nėra, tai tau pirmiausia reikia labai stiprios vizijos,
Ne? Tu turi būti žmogus, kuris gali peržengti tą kasdienį status quo, taip kaip yra šiandien, ir pamatyti pasaulį visai kitaip, koks jis turėtų būti, ir turėti drąsos ir valios, ir dar turbūt tokios vidinės jėgos įveikti aplinkinių netikėjimą, nes garantuotai tave pasitiks aplinkinių netikėjimas, nes jie tai taip nemato to pasaulio kitaip, kad yra įmanoma peržengti tą, tarkim, 19 amžiaus carinę okupuotą Lietuvą ir sukurti visiškai kitokį nepriklausomą lietuvių tautos gyvenimą. Tai ten aš ieškočiau didžiausių autoritetų, bet lygiuotis tuo pačiu į pačius didžiausius žmonės, ar į rezistentus, ar į tuos, kurie kūrė valstybę, yra labai sunku. Ir jeigu turi bent tiek kuklumo, tai nelabai gali. Turi darytis kažko paprastesnio. Tai dėl to klausimo nemėgstu. Bet besiklausydamas kolegų pagalvojau, kad 3 pavardės norėčiau priminti, kai kurias gal plačiai žinomas, kai kurias mažiau. Tai yra Alfonsas Svarinskas, pati įdomiausia biografija man iš sovietinės rezistencijos, nepaprastai įdomus žmogus ir, sakyčiau, nesuprastas atkūrus nepriklausomybę. Marcelinas Šikšnys, va čia tikiuosi, kad gal ir nedaug kas žino, tai buvo tarpukariu okupuoto Vilniaus vienintelės lietuviškos gimnazijos, Vytauto Didžiojo gimnazijos direktorius, matematikas, jeigu nesupainiosiu, bet žmogus pasilikęs, kaip jie tada Vilniaus lietuviai tą suvokė, tam tikrą pilietinę ir moralinę misiją, likę už valstybės sienos, okupacijoje, kad ten išlaikytų lietuviško gyvenimo daigus ir kažkokias minimalias sąlygas. Man visada yra labai pikta ir norisi kovoti su tuo, kaip mažai šiandien Lietuva domisi tuo laikotarpiu, vadovėliuose jo tiesiog apskritai nebūdavo, kad kažkoks lietuvių gyvenimas okupacijoje vyko. Ir čia viena iš tokių asmenybių, kurios norėtųsi priminti. Ir jeigu viena yra iš Vilniaus, tai kita visiškai kitokia iš Kauno, Pilypas Žukauskas Narutis. Žmogus, kuo įspūdingas. 21 metų būdamas, jis tapo Birželio sukilimo vadu Kaune. Studentų ateitininkų vadas, okupacija, situacija, kada suimta daugybė žmonių, ką tik ištremta, nėra kam imtis atsakomybės ir vadovavimo, ir 21 metų žmogus visko imasi ir viską labai sėkmingai padaro. Bet čia yra kažkas iš tikrųjų labai labai įspūdingo, net įsivaizduoti sunku. Nežinau, ar pataikiau jūsų klausimo rėmus, bet čia bus pradžia. Ačiū. Dabar norėčiau dar užduoti tokį ganėtinai provokacinį klausimą. O gal apskritai mums jau nebereikia autoritetų? Aš kalbu turbūt pirmiausia iš muziejaus pozicijos, nes jau kuris laikas muziejininkystė stipriai keičiasi ir jie mums sako, tokie naujausi įstatymų potvarkiai, kad jūs nebegalite būti ekspertais, nebegalite būti autoritetais, jūs turite leisti, žodžiu, pateikti visuomeniai įvairias nuomonės ir visuomenė turi nutarti. Tai mes truputį spiriojamės, visgi pas mus žmonės dirba archyvuose, dirba su šaltiniais ir mes tikime, kad mes esam truputį arčiau tiesos negu tiesiog paprastas žmogus. Tai va čia ir klausimas. Ar mums tebereikia tų pačių autoritetų, kurie pagal tradicinę supratimą eina priekį ir veda? Galbūt mums reikia jau šiuolaikinių autoritetų, kurie eina šalia ir moderuoja, o galbūt netgi mums dabar reikia tokių autoritetų, kurie eina truputį atsilikę nuo visuomenės ir reaguoja, ką visuomenė sako. Mes irgi turim tokių pavyzdžių. Tai toks truputį provokacinis klausimas. Čia nėra visiškai provokacinis klausimas, nes čia yra turbūt didžioji diskusija, kuri vyksta bent jau istorijos moksle, kiek liečia, tarkim, nesvarbu muziejininkystę, archyvistiką ir susijusias tas tokias praktinės sritis. Nes pavyzdžiui, gino 20 amžiaus 6-7 dešimtmečio vienas iš didžiųjų tokių poslinkių buvo muziejininkystės perėjimas link labiau, pavadinkime taip, žmonių istorijos. Tai vietoj to, kad muziejai eksponuoja didelių žmonių istorijas, buvo pradėta kurti tam tikro laikotarpio tipinio buto, tipinio namo, tipinės virtuvės išplanavimai. Ir tarkim, jeigu kada kas nors būsite Kopenhagoje, darbininkų muziejus, yra vos ne kas dešimtmetį, kaip atrodė tas kasdienės gyvenimo kasdienybės istorija. Ir čia yra tas dalykas, ko šiais laikais šiek tiek trūksta. Dabar, čia reaguojant į vieną jūsų klausimo dalį. Į antrą klausimo dalį, koks yra santykis tarp istoriko ar muziejininko, profesionalo ir visuomenės. Na,
reikia paklausti klausimą, kas čia kam atlyginimus moka? Ar muziejininkas iš tikrųjų gali sėdėti ant savo dramblio kaulo bokšto ir vienu žodžiu ir saugot kambariuką, į kurį niekas nevaikšto. O jūs siūlot dabar prezidento rūmuose eksponuoti darbininkų gyvenimo stiliaus muziejų? O ką jūs sugalvosite? Ta prasme, šičia yra... Visiškai yra galimybė, kad mes, pavyzdžiui, medicinos seselės gyvenimą galime parodyti. Prašau, bet niuansas yra kitoje vietoje. Reaguojant į antrą jūsų klausimo dalį, nes jinai pakankamai svarbi. Pats santykis tarp to, kad muziejininkas ar istorikas ateina ir skelbia tiesas žmonėms, kurie esą yra neįsilavinami ir patys negali turėti tam tikros žinijos, yra šiek tiek klaidingas, nes mes turim masinės tos žinijos kūrimo priemonės. Pradėkime nuo vien tik tai tų didžiųjų revoliucijų, kurios yra įvykusios, pavyzdžiui, genealogijos moksle, kur šiais laikais aš apart viduramžių specialistų, genealogai praktiškai visi yra arba neprofesionalūs, arba funkcionuoja ne universitetinėse erdvėse, bet jie per kažkokį pomėgį, per kažkokių duomenų bazių rinkimą, kūrimą ir taip toliau. Tai čia reikia tikrai balanso, nes įsivaizduoti, kad iš visuomenės negalima kažkokio teigiamo indėlio gauti, tarkim, vien tik tai dėl temų, kurios yra įdomios. Nes klausimas, ar prieš kokią 30-40 metų Lietuvoje, nors vienam muziejui, buvo, pavyzdžiui, maisto tema pristatoma? Ne, šiais laikais, todėl kad visuomeniai yra įdomi maisto tema, mes turim knygų, mes turim atskiras muziejus ir taip toliau. Tai supratau, Laurynas yra trečio varianto advokatas, kad mes turėtume sekti truputį atsilikę nuo visuomenės ir atliepti visuomenę, supratau. Bet grįžkim gal į politiką, ne? Muziejų aš pateikiau kaip pavyzdį, bet Laurynas labai įkrito į tą mūsų pavyzdį, bet jūsų prašau labiau apie politiką. Žinot, čia tas perėjimas prie kitų temų yra labai logiškas. Sunkmečių kažkokius žmonės sukuria aišku nacionalinį naratyvą, sudėlioja didvyrius, pastato jiems paminklus, nes reikia išlikti, laimėti kovą, ir taip toliau. Tiesiog funkciškai reikia didvyrių ir taip jie yra ugdomi. Kada to pavojaus aiškaus nėra, tai tada po truputį ateina kitos temos. Ir tos kitos temos, yra labai irgi geros ir reikalingos, nes jos naudojamos praktiniam gyvenime. Pavyzdžiui, koks nors karo rekonstrukcija, kurioje labai gerai žinot, kokios sagos buvo ant tokio munduro. Labai svarbi informacija, nes reikia fiziškai pasiūti tą mundurą. Bet kad atsitinka paskui ideologinis posūkis, kuris jau yra pavojingas, kur jau sakoma, kad iš viso nėra jokio autoriteto, kad visi čia vienodai svarbus. Tai kada ateina šita ideologinė nuostata, tada istorija nustoja būti mokytoja. Nes jeigu visi yra vienodai svarbus ir nusikaltėliai, ir teisuoliai, ir gėris, ir blogis, ir velnias, ir dievas, ir viskas yra vienoje košėje, tai tada tiesą sakant nebėra prasmės, o kam to reikia. Kaip sakydavo ten Volteras, kas čia per istoriją, vienas karalius nugalėjo kitą karalių. Ir visa istorija. Čia 18 amžiaus kritinis vertinimas tuo metu pasakojimų dalykų. Tai aš manau, tai yra pavojinga, nes tada nebėra jaunimui ko siekti, nes jaunimui turi būti kokie tai pavyzdžiai. Pradžioje gal 1, paskui 2, paskui 22, bet jis tokiu būdu per tas susiranda savo kelią. Tai tada, kada jau nieko nebesiekia mes, kada mums nieko nebereikia, tada visuomenė pasidaro labai silpna ir nepajėgi, nes nebemoka mobilizuotis, nes nebėra autoritetų, nebėra ko stengtis. Ir tada nebėra iš ko kariuomenės komplektuoti. Aš jums pasakysiu kaip karo istorikas. Kaip tu tokius žmonės paskatinsi kovoti, o kodėl jis turėtų mirti, jeigu jis gali išvažiuoti ir nemirs? Tai logiškai yra išvažiuoti ir nemirti. Ir tada blogis gali plėstis, nes visi yra linkę pabėgti, nebėra kovotų. Tai dėl ko yra reikalinga išsaugoti, plečiant tą lauką ir tikrai kalbant apie temas, kurios anksčiau gal nebuvo tokios labai svarbios, reikia neužmiršti ir pagrindinės temos ir jokių būdų nedekonstruoti iš esmės istorinio pasakojimo, nes jisai turės pasiekmes ateities projekcijas. Ačiū. Aš esu tokio diskurso
tobulėjimo ir progreso šalininkas ir taip, jeigu mūsų tas politinis diskursas nepriklausomybės pradžioj vis tiek buvo tokio šapokos vadovėlio erdvėje ir lauke, tai tas tobulėjimas, tas naujų autoritetų paieška, niuansų, istorijos pažinimas yra labai natūralus procesas ir labai, aš sakyčiau, yra ginčių daug, yra daug konfliktų, bet galiausiai mes su kiekviena diena tampam vis turtingesni. Ir jeigu šiandien aš gavau visai neseniai Ukmergėj per Smetonos minėjimą gavau pakvietimą į Arsėdžius ir Plungę, kur dar nebuvau tam muziejui, kur yra Narutovičiaus muziejus ir tai yra labai įdomi istorija šitos šeimos. Vienas tapo Lenkijos prezidentu, kitas brolis buvo mūsų signataras. Ir kaipgi atrodė ta šeima, kokia kalba jie kalbėjo, kaip jų ta tautinė savimonė susiformavo. Tai labai įdomu, tai yra labai šiuolaikiška ir tai tik praturtina mus. Tai tame nėra jokio konflikto ir tie naratyvai, jie, kas, man atrodo, tobulėja. Ir čia šitoj prezidentūroje yra 3 autoritetai lauke ir jau čia užkoduota tam tikra lygybė tarp jų. Nugaros 4. Tai labai nuostabu, bet aš kalbu apie kiemelį. Tai aš pasikartosiu tą mintį, kur kalbėjau ir tikrai čia nėra jokios reklamos, tiesiog mane tai šokiravo tai, kad mes savo istorinės asmenybės gerbiam už jų nuopelnus valstybei ir visiškai nesidomim jų pažiūromis, tarsi tai nesvarbu, tarsi 20 amžiaus pažiūros nesusiformavo būtent pradžioje ir jos neturi poveikio dabartiniam sprendimam. Turi didžiulį poveikį. Nedaug kas pasikeitė ginčiuose tarp Griniaus ir Smetonos ir taip toliau. Tai mes toliau tęsim tuos ginčius ir tai yra mūsų demokratijos grožis. Aš turbūt pasirašyčiau po kiekvienu savo kolegos Valdo žodžiu. Jis labai teisingai čia akcentavo, tik šiek tiek pridurčiau. Valdai nebelieka, kaip pats sakei, istorijos. Ji lieka. Bet mes netikėtai nukrentam į 1917 metų Sovietų Rusiją. Ir man tada toks vaizdas stovi, žinai, kada nereikia elito, kada nereikia ekspertų, toks senas buvo meninis filmas, kuriame kažkoks eilinis bolševikas buvo pastatytas saugoti antikinių skulptūrų. Ir kada atsimeni turbūt tą tokį vaizdą, kada jis įsiveržė į salę ir pamato, kad moters statula be rankos, kas ir turėjo būti antikinė, taip? Ir jis pradėjo garsiai rėkti, kas moteriai ranką nuplėšė, žinai. Tai yra labai pavojinga. Tai yra labai pavojinga, kada nebelieka ekspertų, kada nebelieka autoritetų ir kas yra elitas, nusprendžia žurnalistai. Tai va čia yra pavojingas dalykas ir mes link to einam. Beje, visas pasaulis link to eina. Reikia pasakyti, kad leftizmas plečiasi labai sparčiai ir nori, nenori, mes tą taip pat pajuntam. Vakarai jau pajuto anksčiau, o dėl kasdienybės istorijos, tai taip, ta kasdienybės istorija yra jau seniai populiari. Tyrimai vyksta čia, jeigu pažiūrėti iš Baltijos šalių, tai man atrodo Estai toliausiai pažengia kasdienybės istorijoje, reiškia, mes taip pat neatsiliekam. Taip reikalinga kasdienybės istorija, reikalinga, kad mūsų vaikai, proanūkiai žinotų, ką mes valgiam, kaip mes rengiamės, kokia mūsų buvo buitis, viskas čia yra gerai. Bet reikalinga ir ta istorija, kurią kūrė būtent specialistai. Neužtenka vien baigti universitetą ir gauti diplomą, kad tu esi istorikas. Labai daug priklauso nuo to, ką tu po to darai. Kaip tu dirbai su šaltiniais, reiškia, ką tu padarėjai, ką tu parašėjai, ką tu tyrinėjai ir panašiai. Todėl tai, apie ką jūs klausėte, tai yra labai pavojinga riba. Jeigu mes ją peržengsim, tikrai sugrįšim į bolševizmo laikus. Bijau, kad man teks išsibambėti dabar.
Kodėl? Iš filosofinės pusės. Autoritetų griūtis pribrendo per kelius šimtus metų ir mes dabar tiesiog skinam vaisius. Toks vienas pagrindinių skirtumų modernaus mąstymo, modernios filosofijos yra, kad ji mano, kad nebėra objektyvios tiesos. Jeigu ji ir yra, tai jos žmogus negali pažinti. Ypatingai aštriai tas iškeliama moralės klausimais. Kas yra moraliai gera ir kas yra moraliai bloga, pasakyti, matote, negalima, nes kiekvienas žmogus supranta kitaip. O jeigu jums nesimato, tai pasižiūrėkit, pavyzdžiui, kitas kultūras, kitas civilizacijas, akivaizdžiai matysit, kad jie supranta kitaip. Ir vadinasi, tikrai vienos tiesos pažinti neįmanoma. Čia yra moderni prielaida. Politikoje liberalizmas įkūnija šitą prielaidą. Sako, kiekvienas žmogus, valstybė negali aiškinti, kaip žmonėms elgtis, todėl kad kiekvienas žmogus tik pats gali nuspręsti, kas jam gera ir kas yra bloga, tada pats pasirinkti tikslus pagal tai, kas jam gera ir bloga, o valstybė tik turi kuo mažiau kištis ir sudaryti daugmaž vienodas sąlygas, kad visi tų savo kokių nori tikslų siektų, nesikišdama, ar tai yra gera ar bloga. Čia būtų šalutinė tema, bet liberalizmas, taip kaip suprantat, nepasiūlo jokios savo darbotvarkės ir idėjos, ko valstybei siekti, ir palieka tokį vakumą. Tai tą vakumą arba konservatyvi idėja, tradicija atsima, arba kairioji idėja, 17 metų revoliucija, ateina ir pasima, kviesdama viską perkainuoti ir visas vertybės, tradicijas, principus pakeisti naujais. Du variantai tik tai. Liberalus vakumas niekada nelieka. Bet kuo tai susijęs su autoritetu? Tuo, kad jeigu nėra objektyvios tiesos, tai tada negali ir pasakyti objektyviai kažkokių kriterijų, kaip kažką išrinkti autoritetu. Nes šiaip mes visi, aš taip tikiu, kad čia sėdintis turbūt suprantam. Autoritetas gimsta iš to, kad kažkas yra geras, pasiekęs, profesionalus, aukštesnis už mus savo srityje. Geras poetas, geras mokslininkas. Jo autoritetas atsiranda iš to, kad mes pripažįstam, kad yra kriterijai, pagal kuriuos jis aukščiau už mus. Ir mes jį žiūrim iš apačios su tam tikra pagarba. O jeigu nėra tiesos, tai nėra kriterijų, nėra kaip pamatuoti ir nėra autoritetų. Ir kiekvienas sprendžia pats savo kiekvienos kasdieninės dalykus. Ir čia tada atsiranda ir tai, kad man atrodo, kad labai priešingų pažiūrų negu žmogus parašė pasišaipydamas knygutę prieš keletą metų, kiekvienas gali parašyti knygą. Taip vadinasi ta knygutė. Nežinau, aš jos nebuvau atsivertęs, bet tai yra teisingas pasišaipimas iš šiandienos visuomenės. Viskas devalvuojas, kiekvienas gali parašyti knygą, kiekvienas gali nusifilmuoti filmą. Turbūt visų jūsų kieno vaikai, kieno anūkai, kieno bendramoksliai filmuojasi filmus ir keliasi į TikTokus. Visi viską gali padaryti patys ir nieks negali pasakyti gerai ar blogai jie padarė. Tai čia yra autoritetų tam tikra mirtis. Bet antra pusė šito, ar ne, ką čia kalbėjom apie kasdienybės istoriją, aš dar truputį kitaip pasukčiau negu profesorius Gumuliauskas. Kasdienybės istorija, ir va čia tai tikrai bambėjimas prasidės, yra labai radikalus posūkis istorijos mokyme. Mokslininkai tyrinėja, ką nori, tai yra jų teisė ir valstybės teisė pasirinkti prioritetus, ką finansuoti, ko ne. Bet kas ateina į mokyklas ir su visais tais naujaisiais vadovėliais ir naujom programom, apie kurias tikrai girdėjot, kad dabar paknopstomis yra ruošiama ir bandoma prisitaikyti prie pokyčių, tai tikrai mačiau, kad ateina būtent kasdienybės istorija į vadovėlius. Vis daugiau tų tokių buitiškų dalykų, mikrobų istorija, lygų istorija, drabužių istorija, valgių istorija ir įvairiausių tokių. Ir visa tai yra vertinga ir įdomu. Ir niekaip nenuvertinu to darbo žmonių, kurie šitą tyrinėja, rašo ir gausina mūsų žiniją, bet vėl hierarchija. Šita kasdienybės istorija, nuleidžianti mus į kasdienišką kiekvieno žmogaus nepriklausomai nuo to, kokią jis vietą ir statusą užėmė ir kokį vaidmenį paliko ir atliko istorijų lygį. Šita kasdienybės istorija išstumia ir užima vietą tautų ir valstybių istorijos. Nes tie žmonės, kurie vis dėlto kabo arba stovi kieme, ar ne, didieji žmonės, kuo jie didieji? Tuo, kad jie ne tik savo asmeninius gyvenimus gyveno, jie gyveno valstybių gyvenimus, jie kūrė valstybių ir tautų gyvenimus. Ir šiandien ta kasdienybės istorija apie kiekvieną iš mūsų, kuo mes rendėmės ir ką valgėm, išstuminėja istoriją apie tai, kuo gyveno valstybės ir tautos ir jų vadovai. Ir kodėl tai praktikoje svarbu? Todėl, kad kasdienybės istorija skatina mąstyti apie istoriją kaip individų istoriją. Kaip kiekvienas žmogus atskirai gyvena. Kad istorijos veikėjas yra individas, kiekvienas iš mūsų padrikai ir jo ten, kaip skleidžiasi jo teisės, gyvenimo sąlygos, sveikata, turtas ir taip toliau. Valstybių istorija, ta, kurią, nežinau, dar mes mokėmės, mano karta ir dabar panašu, kad po truputį išeidinėja, valstybių istorija yra istorija, kurioje veikėjas yra tauta ir valstybė.
Ir jos mokymasis skatina tokį nuostabų dalyką, kaip mąstymą per tautą ir valstybę, kad istorijos dalyvis yra tauta ir valstybė, ir kad yra tokie dalykai kaip tauta ir valstybė, ir kad mes jos dalis. Tai va čia, nors atrodo, kad tiesiog daugiau žinių apie kitus dalykus ir viskas labai faina ir šaunu, bet ne, tai vyksta sąskaita labai svarbaus dalyko - tautinės sąmonės. Atsiprašau. Ačiū, Vytautai. Aš matau, kad iš tikrųjų Laurynas labai nori reaguoti, bet aš nežinau, ar duoti jam galimybę, nes mes tada kalbėsime 3 valandas, nes bus labai didžiulė polemika. Tai ar Laurynai labai norit reaguoti? Bet labai trumpai. Kolega minėjo apie kompetenciją, jeigu naudoja tokius didelius žodžius, tenais kažkas iš kažko vietą atima. Tiesiog reikia galbūt šiek tiek įsigilinti tą klasikinę politinę istoriją, šiaip dėl labai praktinių priežasčių jinai ties 20 amžiaus viduriu šiek tiek numiro dėl vieno paprasto dalyko, dėl to, kad tiesiog tai tapo tiesiog daugam nelabai įdomu, dažniausiai prie bet kokios politinės, nes aš matau visą šitą šiek tiek gal ir fetišą to rankiškos politinės istorijos, ten tautos ir valstybės ten sugretinimo. Nuo 20 amžiaus vidurio, faktiškai 1950-60 metai įsijungia arba geopolitika, arba sociologija ir taip toliau. Bet čia yra pirma dalis. Antra dalis, mes taip pat turim apsispręsti, o kokią visuomenę mes norim. Nes jeigu mes norim demokratinės visuomenės, tai yra labai geras klausimas, ar mes žiūrim tik tai į visuomenės elito istoriją. Ir ar istorija iš apačios, ar kasdienybės istorija labai aiškiai atliepia į tai pasižiūrėti, kaip praktiškai gyvena, nes objektyviai didžiosios dalies jūsų seneliai negyveno rūmuose. Jie gyveno šiek tiek paprasčiau. Ir šitas dalykas žmonėms labai aiškiai leidžia suprasti, iš kur jūs atėjote, ką jūs pasiekėt. Ir kiek tai kainavo. Gerai, ačiū. Pakankamai trumpai, dėkoju. Grįžkime mes vis dėlto prie savo elito. Mes juos pavadinom elitu, tai yra signatarai, yra 18 metų ir 90-ųjų metų. Aš bandysiu pasakyti, kodėl mes juos laikome elitu. 18 metų vasario 16 akto signatarai. Jauni, 80% yra iki 50 metų, išsilavinę, 95% turi aukštą išsilavinimą, visuomeniškai ir politiškai aktyvus, 100% dalyvauja įvairių draugijų veikloje, 75% priklauso politiniam partijom, 100% dalyvauja Lietuvos valstybės atkūrimo veikloje. Daug rašo, 95% turi įvairių publikacijų. Tiesa, neturi labai daug patirties valdžioje. Tai labai aktyvi karta. Antanas Merkelis yra pavadinęs laikraštininkais, nes rašė, publikavo, redagavo, leido. Kovo 11 signatarai. Jeigu šitie yra laikraštininkai, tai šitie yra švietėjai, nes didžiulis procentas yra iš švietimo srities. Publikacijų taip pat virš 77%, aišku, čia daugiau mokslo publikacijos. Išsilavinimas vėlgi 95% ar jeigu neklystų, turi aukštą išsilavinimą. Tik 20% turi patirties valstybės ir savivaldos lygio valdžioje. Vėlgi jauni žmonės, vyraujančių grupė yra nuo 31 iki 40. Taigi, galime daryti prielaidą, kad bendras ir vienų ir kitų signatarų bruožas yra su jaunyste einantis aktyvumas, veržlumas ir drąsa daryti sprendimus. Ir iš to ilgo mano apibendrinimo signatarų kyla 2 klausimai. Gal aš iš jų padarysiu vieną, nes mes truputį jau perlipome savo laiko limitus. Kaip jūs galvojat, kaip tokiais skirtingais laikmečiais atsirado tokios ganėtinai panašios signatarų kartos? Valstybės nėra. Ir antras klausimas. Ar mums dabar, jau sukūrus valstybę, reikia tokių politikų, kurie turėtų panašius bruožus į valstybės kūrėjus? Taip, galbūt reikia tą
palyginimo, kadangi tenais yra ta paroda ir aš labai rekomenduoju visiems pasižiūrėti, jinai labai kompetitingai padaryta. Ten reikia vieną dalyką atkreipti dėmesį į imtį. Net signatarų 1918 metų tiesiog labai nedaug. Ir jie visi vyrai, ir jie visi yra realiai, ne demokratiškai išrinkti, bet patys pasiskelbę, o tai realiai atskirų politinių grupuočių ar tam tikro elito dalių atstovų. Dėl šito savaime suprantama, kad tai yra laikraštininkai. 90 metai, mokslo akademija, to įtaka buvo be abejonės didesnė. Tačiau aš jums jau esu sakęs, kad kaip tik šią savaitę Friedricho Eberto fondas išleido nedidelę studiją apie tai, kaip atrodo 2020-2024 metų tipinis Seimo narys, jų ten socialinė aplinka ir taip toliau. Ir ką mes galim pamatyti, jeigu žiūrėti į kitus jūsų metodos 38 metų ir 2010 metų, tai mes matom tą didžiąją 20 amžiaus istorijos tėkmę, tai yra urbanizacija, sekularizacija ir moterų vaidmens augimas nuo 0 iki 30% ar 25%. Pavadinčiau šliaužiančių. Jo, šliaužiančių, bet kartais istorija yra kaip ledkalnis, jinai lėta eina iš lėto, bet nesustabdoma. Na, aš gal pasakyčiau, kad kada yra kuriamos valstybės, tai tie žmonės, kurie tą daro, turi labai aukštą dažniausiai motivaciją, žino, kad tai gali ir nepasisekti ir už tai gali tekti sumokėti, tai be abejonės yra drąsūs žmonės, pageidautinai labai daug neturinti šeimos, nes ten tada jisai labai priklausomas ir už jos atsakingas, ta prasme dėl to tas jaunumas yra. Kada praeina kuris laikas, tai tokie aktyvistai, jie nueina dažniausiai į savo sritis. Jeigu jisai istorikas, tai užsiima istoriją, jeigu jisai inžinierius, tai dirba inžinierium, sėdėti ten Seime ir laiką gaišti, jam gaila, ne kartą pas mus Seime, kada pristato ten mirusį signatarą ar panašiai, kaip pacituoja kas nors iš jo ten užrašų kokį gabaliuką ir supranti, kad visiškai pataiko, kokia nesąmonė, ką aš čia darau, čia kažkokie politikieriai viską užvaldė. Ta prasme labai daug tokio negatyvo ateina iš to, nes natūralu jiems tai buvo didelis šokas, aš irgi panašiai tą išgyvenau. Ir toj politikoje ateina nemaža dalis žmonių, kurie gerai nardo gudrybėse, puikiai moka pasirodyti rinkėjams, ta prasme visai kitos savybės yra reikalingos. Taip. Gražiam reikia, pavyzdžiui, ten gal kokiais 90 metais, tai gal nesvarbu. O čia jau pasidarė labai svarbu. Tai čia natūralūs dalykai, bet yra problema tada, kada jau tam parlamente jau vien tik tie profai lieka, tada gaunasi, kad viską valdo žaidėjai. Ir tada tas rinkėjas, jisai nieko negali ten pakeisti. Tiesą sakant, tie žmonės, kurie yra valdžioje, jie tiesiog gaudo tą vėją, apie ką mes kalbėjom, stengiasi pūsti pavėjui, kalbėti tai, ko žmonės nori, o daryti tai, ko jie siekia. Ir va čia tada atsiranda demagogų laikai ir tada yra didelė problema. Užtat turi laikas nuo laiko dalis to valstybinio elito, kuris yra, tarkim, istorikai, vis tik prisijungti prie šito valdymo, kad palaikyti tam tikrą normalų balansą. Ir tada tam sistema maždaug važiuoja, kiti specialistai. Nes jeigu vien viską patikėti žmonėm, kurie išmoksta gražiai kalbėti, tai iš tikrųjų vis tiek turi būti ir išmanymas. Čia neužtenka vien tik tai gražiai atrodyti. Aš pasirašau po to, ką pasakė kolegos, ir gerbiamas Rakutis tikrai teisus, kad tas pokytis po to romantinio periodo, kada humanitarai, romantikai sukuria valstybę įtaigiai iš tokio poliokio didžiojo, galbūt yra tas toksai pasitraukimas į link tokio populizmo ir tokio technokratinio požiūrių, bet aš kiek aš save atsimenu, tai visą laiką bandau kovoti politikoje su tuo profesionalumo sudievinimu, nes ta siaura specializacija, ar tai esi ten, nežinau, fizikas ar chemikas, ar netgi jeigu esi siauros humanitarinės kažkokios specializacijos istorikas, pavyzdžiui, ne politologas, tai yra
vis tiek apribojantis dalykas ir tas platesnis požiūris, tas sąsajų tarp įvairių sričių suvokimas, tai yra esmė politikoje. Ir jeigu švietimo specialistai žino švietimo bėdas, bet nesugeba pasakyti 3 sakinių apie tai, kaip formuojasi biudžetas, kaip jis skirstomas, kas yra mokesčiai, kaip jis susidaro, kaip yra priimami sprendimai dėl mokesčio, kaip galima pakeisti sprendimus dėl mokesčio. Tai jie nėra švietimo specialistai, yra mokytojai dažniausiai, ar ten, nežinau, dėstytojai kažkokio periodo istorijos, bet politikoje reikia suprasti sąsajas tarp sričių ir operuoti, žongliruoti jais. Taip, reikia dar patikti rinkėjui, čia yra ta demokratijos kaina, kurią reikia mokėti. Tai rinkimai yra sunkiausias metas politikui, bjauriausias metas politikui, man labai nepatinka. Bet ta siaura specializacija, ypač išaukštinta technokratiniai sovietiniai visuomeniai, kurioje praktiškai vyravo humanitarinė krizė, tokia metaforiškai kalbant, nes humanitariniai mokslai buvo visiškai nuvertinti, praktiškai buvo pajuokos objektais tų galingųjų tarpe, tai dėl to mes turime dar tas pasekmes. Siaura specializacija gerai, bet platus požiūris yra svarbiausia. Man tiek 18 metų, tiek 90 metų signatarai imponuoja savo drąsa. Ir tie buvo drąsūs, kadangi jie vieninteliai galėjo atsakyti už savo veiksmus ir gyvybę. Todėl aš nekvestionuoju, sakant, nieko, signatarai yra signatarai. Ir įsivaizduokite, jeigu 91 metai sausio 13 būtų baigęsi kitaip, įdomu, kaip ten tais signatarais būtų buvę. Tai todėl aš niekada nekritikavau signatarų, kadangi jie man buvo drąsūs. Aš įsiterpsiu, turbūt būtų buvę taip, kaip su 38 metų Seimo nariais. 40 metų veikimas. Taip. Tai čia toks dalykas. Ir jie perlaužė Lietuvos valstybės raidą į savo pusę. Tai labai svarbus dalykas. Jie perlaužė, sugebėjo. O po to jau prasidėjo kasdienybė. Ir kada prasidėjo kasdienybė, kitie vadina ten valstybės kūrimu ir panašiai, atsakomybės lygtai jau tokios savo gyvybę nebeliko. Ir tada į areną išeina tai vadinamai naujoji biurokratija. Signatarai turėjo ir padėjėjų, ir patarėjų. Daug paskui politikų iš tų patarėjų ir padėjėjų pateko į Seimą. Jeigu manęs paklaustų kaip seno sąjūdiečio, kaip aš atsimenu, pavyzdžiui, dabar būsimą eurokomisarą Andrių Kubilių, tai aš jį atsimenu kaip žaliaraikštį ir aš atsimenu, kaip jis nuėmė tą nuo aukščiausios tarybos tą emblemą, tą metalinę. Viskas. Reiškia, bet jis buvo kažkieno tai ten padėjėjas, patarėjas ir taip toliau. Kaip ir aš turėjau, kaip ir jūs turi, taip. Ir po to ateina ta biurokratija, kuri neatsakinga arba jau mažiau atsakinga, kuri gudresnė, nes jau žino kokiais koridoriais eiti. Ir tada atsiranda tokia padėtis, kad galiausiai niekas už nieko neatsakingi. Daug dieve, kad visi būtų padėjėjai toks, kaip buvo Vytautas mano, tai jis tikrai sąžiningas žmogus buvo. Tai dėja, kiti taip pasigirto negali. Todėl mes dabar pergyvenam, sakykime, biurokratijos šventę valdžioje. Ačiū. Keistai atsakysiu. Aš manau, kad signatarų portretas toks apibendrintas buvo toks, o ne kitoks, todėl, kad tokių žmonių reikėjo. Tokių žmonių pareikalavo situacija, istorija ir kadangi jie atsirado tokie, kokių reikia, tai mes juos turim. Negalėjo būti labai kitokių. Alternatyva buvo, kad jų galėjo neatsirasti tokių, kokių reikia ir tada nebūtų nepriklausomybių ir nekalbėtume apie jokius signatarus ir nešvestume
vasario 16, kovo 11. Situacija pareikalauja tam tikro tipo žmonių ir jie atsiranda arba neatsiranda. Klausimas, ar šiandien reikia tokio tipo žmonių? Atsakymas jį visiškai priklauso nuo to, kaip jūs manot. Ir čia, kadangi nėra autoritetų, tai nuspręs kiekvienas pats. Ar mes gyvenam aukso amžių ramioje saugioje kasdienybėje, kur iš esmės jokių lūžinių didelių sprendimų priminėti ir valstybės išsaugoti nereikia? Ar mes gyvenam laikotarpį, kada bus laukia lūžiniai pasirinkimai ir valstybė išsaugoti reikia? Jeigu valstybė išsaugoti reikia, tai tos, kaip ten naujosios biurokratijos, kuris įpratusi spręsti einamosius klausimus be per didelės atsakomybės, tiesiog neužteks. Turbūt čia ir baigčiau. Ačiū. Aš turbūt praleisiu porą savo klausimų, nes noriu, kad mano kolegė paklaustų, jinai turi 2 tokius rimtus klausimus. Taip, tai nuo to rimtesnio pradėsiu. Tai šiandien tikrai dažnai išgirstame ir spaudoje, ir televizijoje, kad yra piktinamas žema Seimo narių politinė kultūra, kalbame apie besiriejantį Seimą ir labai dažnai pasigendama vienybės. O aš taip ironiškai žvelgiu ir parodoje, vat matau vienintelę vieningą politinę kartą, tai 36 ir 40 metų Seimas, kuris nesipyko tarpusavyje, net su vyriausybė nei vieno konflikto neturėjo ar kitos valdžios institucijomis, bet kaip žinia, šis nepartinis Seimas autoritarinio valdymo metu neturėjo jokios įtakos valstybės valdymui. Ir žiūrint štai šią istorijos pamoką, panašu, kad turėtume džiaugtis, kad gyvename demokratinėje ir ne vienpartinėje politinėje sistemoje ir nebijoti tų skirtingų požiūrių. Tačiau, pažiūrint į statistiką, 2010 metais lapkritį Lietuvos Seimu pasitikėjo tik 7%, o nepasitikėjo net 90% apklaustų žmonių. Šiandien situacija yra truputėlį geresnė. Visai nesenai čia rugsėjo mėnesį buvo paskelbta, kad Seimu pasitikė 28%, o nepasitikė 66% apklaustų respondentų. Tai norėčiau paklausti, iš kur kyla, tuoj pabaigsiu klausimą, iš kur kyla šis nepasitikėjimas Seimu, politinėmis partijomis ir kaip Seimo nariai galėtų su tuo kovoti ir ar turėtų su tuo kovoti nepasitikėjimu. Tai tuomet duodu iš karto. Aš gal pradėsiu šį kartą, jeigu galima. Galima, ne? Jeigu kas nors nori, tai. Aš netgi knygą apie tai parašiau ir galiuosiu padovanot, kas norės, bet šiaip negalima dovanaus rinkimų metu. Tai po mėnesio jo atiduosiu. Aš jums visiškai pritariu, manau, kad tas vienybės poreikis yra kiek pasenęs, kiek per daug sovietinis, per daug tas autoritarinis ir mes jo turim atsikratyti. Klausimas kaip, nes turbūt nėra ryškesnės istorijos pamokos, Lietuvos istorijos pamokos, pasaulio istorijos pamokos, kaip tos vienybės troškimo rezervuotas požiūris į tą vienybės troškimą, nes jeigu Seime nustoja ginčai, reiškia mes atsidūrėm Baltarusijoje. Ta prasme, taip yra labai blogai reikalauti iš Seimo narių vienybės. Jeigu mes ginčiojamės, reiškia viskas tvarkoja ir šita valstybė funkcionuoja, ji bus tvirta, ji sugebės apsiginti, nes reikiamų momentų, kai atsiranda išorinė grėsmė, kai atsiranda vidinė grėsmė, nežinau, COVID-as galima pavyzdį pateikti, ten buvo daug niuansų, bet iš principo vieningumas yra ir Seimo nariai, jų ginčas yra tas būdas surasti tiesą, bet realiai vienybės įmanomas tokios tik tai autoritarinėse sistemose. Dabar klausimas, kaip pasiekti pasitikėjimą, nes kai televizija iš tiesų, tas vaizdelis atrodo galbūt yra toksai nelabai gražus. Tai aš turiu vienintelį raktą, kurį visą laiką propaguoju ir netgi praktiniais sprendimais bandau paskatinti, tai yra dalyvavimas. Tai yra, kuo daugiau žmonių turi įsitraukti į politinį gyvenimą, ne tik vieną kartą per 4 metus, ne tik per balsavimą, bet taip pat ir dalyvaujant kažkokios peticijos rašyme, dalyvaujant rinkimų komisijos veikloje, dalyvaujant profsąjungos ar partijos gyvenime, sudalyvaujant rinkimuose galų gale, nebūtinai sėkmingai, bet
suvokus, kaip funkcionuoja sistema, iš karto dingsta visos vienybės poreikiai, visos spekulacijos, žmogus supranta, kad siekti rezultatų yra sunku, kad kiekvienas politinio gyvenimo dalyvis iš esmės tai, ką politikas kalba, iš esmės tą jis ir daro, nėra labai didelio skirtumo, aš jau sakau iš praktikos, iš tų kolegų, kur aš matau Seime, tai tiesiog reikia žymiai masiškesnio Lietuvos visuomenės dalyvavimo. Ir aš jau parodysiu tik vieną praktinį pavyzdį, kas šiame Seime mums visiems pavyko padaryti. Mes priėmėm įstatymą, čia ne apie mane kalba, bet apskritai, tai kad žmonės galėtų įsitraukti rinkimų komisijų darbą, paprastą dalyką, skaičiuoti balsus per rinkimus, žinot, rinkimų komisijos. Ir tos pinigėlius, kur žmonės gauna už tą darbą, kad tie pinigėliai neatimtų iš jų socialinių pašalpų, ten pensijų iš ankstinių ir panašiai. Tokia smulkmena, kurią pakeitėm, bet jinai turi didžiulį potencialą, nes žmogus be išsilavinimo, žmogus su mažom pajamom galės įsitraukti į demokratinį procesą be pavojaus savo šeimos gerovai. Ir tai yra svarbu. Ir tai yra kelias į pasitikėjimo didinimą. Prieš keletą metų aš diskutavau su ilgamečiu Seimo pirmininku Česlovu Juršėnu, kodėl Seimas toks nėra populiarus. Ir jis man pasakė, sako, Arūnai, ar tu matei dar nors vieną valdžios instituciją, kuri yra tokia vieša? Ir aš tada pagalvojau, viskas transliuojama tiesiogiai, viskas. Plius, išeini iš posėdžių salės, tave apspinta koks 30 žurnalistų. Ir jie tave sekioja visur. Jie turi teisę. Na, Valinskas uždraudė tualetus. Tai tenai nesekioja. O taip visur. Reiškia, tu permatomas. Suprantat? Ir žmonės tą mato. Bet žmonės kažkaip nelabai turbūt reaguoja. Pažiūrėkit, kaip pykstasi tarpusavį kaimynai. Taip? Reiškia, kas ten daugiabutėje vyksta, vieni nepatenkinti kitais ir panašiai. Tai Seime lygiai tas pats. Lygiai tai jūsų gyvenimas atsispindi. Ir po to žmonės nepatenkinti. Ne, jie turi būti, taip sakant, taikiai diskutuoti ir taip toliau. Džiaukimės, kad nešaudo kaip Knesete. Knesete šaudo. Pas mus ne. Pas mus net nesimuša kaip Ukrainos radoj. Žodžiu, ta politinė kultūra yra nėra pakankamai aukšta palyginus su kitų šalių parlamentais. Bet mes esame skirtingi, todėl kad atstovaujam skirtingų rinkėjų nuomonės ir interesus. Ir todėl mes atstovaudami tų rinkėjų pažiūras, interesus, mes ir reiškiam savo nuomonę, kuri ne visada sutampa su mūsų oponentų nuomonė. Štai tada gaunasi ginčas, na, o po to, kaip sakant, kiekvienoj frakcijoj pas mus yra vadinama tokia stambiašaudė artilerija. Kai aš patekau į Seimą, tai stambiašaudę artileriją turėjo tik konservatoriai ir liberalai. Kubilius išeidavo, šaudavo su tokiu sviediniu, paskui išeidavo Juknevičienė, iš liberalų Gentvilas, o po to ta toliašaudė artilerija atsirado ir pas visus kitus, greitai mokomės. Todėl, jeigu jūs pastebėsite, kada Seime vyksta kažkokia tai diskusija ir nėra bendro sutarimo, prasideda šaudimai. Iš vienos pusės, iš kitos, dažniausiai tai būna pasisakymai iš vietos, reiškia nuo mikrofono. Ir tai yra natūralu. Mes neperžengėm ribos. Pavyzdžiui, pasišaudėm, kadangi esu rūkantis, nueinam į kambariuką parūkyti, visi, nesvarbu, kokios tu frakcijos esi. Visi pasišnekam apie politiką, nešnekam apie krepšinį tenai, apie kokią užsienio politiką ir panašiai. Tai visiškai natūralus darbas. Ir jeigu pagalvokit dabar atimtų tą visą viešumą, tai jums atrodytų, kad viskas taip gražiai vyksta kaip prezidentūra ir vyriausybei. Visur tas pats, tik mes labai jau vieši.
labai netikęs yra vienybės noras. Ir jis faktiškai užmuša kultūrą, politinę ir bet kokią. Politinė kultūra, kurios pasigendam, plaukia iš apskritai kultūros, ne? Jos yra arba nėra, jeigu jinai yra, tada ir politinė kultūra gali būti. Jeigu yra vienybė Seime, kai čia turėjom tą pavyzdį, paskutinį nepriklausomos Lietuvos Seimą, arba galėtume palyginti ir okupuotos Lietuvos aukščiausią tarybą, turbūt irgi vieninga gan būdavo, kai yra vienybė, kultūros iš vis nereikia. Nes yra vienybė, nėra nesutarimo, nėra ginčio, pykčio ir nėra situacijos, kurie turėtum save suvaldyti ir tą kultūrą parodyti. Tai jeigu yra vienybė, kultūros nebereikia. Gerai ir prasminga ir siektina yra tada, kada vienybės nėra, yra skirtumai, yra taip, kaip profesorius sako, yra atstovaujamos iš tikrųjų skirtingos pažiūros, bet yra gebama tą daryti kultūringai, matant savo oponentę žmogų. Tai yra salėje dėl idėjų, tu ten kariauji iš paskutiniųjų ir visais būdais, bet tu vis tiek jį gerbi, tu gali jam ištiest ranką, tu gali su apie ką ten, apie krepšinį kalbėtis ir taip toliau. Šitas yra tiesiog būtina ir, man atrodo, vienybės vaikytis čia visai nėra dėl ko. Bet ar Seimu yra mažai pasitikima dėl to, kad kultūros pasigenda žmonės? Aš tai manau, kad ne dėl to. Ne dėl kultūros. Kaip tik Seimas gal įdomus dažniausiai yra per įvairias laidas dėl to, ką ten tokio pikantiškesnio ir aštresnio parodo ir tų dalykiškų diskusijų sausų gal mažiau kas ir žiūrėtų. Seimu nepasitikima iš patirties, dėl to, kad yra daugybę kartų nusivilta. Ir man atrodo, čia toks jau dabar negalima partijų vardinti, bet buvo du pagrindiniai etapai, apie kokius 2004-2008 metus, kada buvo dideli korupcijos skandalai ir po to nusivylimai vienoje gal visuomenės daly, ir po to 16 metais buvo labai dideli lūkesčiai, kad yra labai skaidri dalis politikų, kur va čia tai jau bus viskas teisinga ir dora, ir paaiškėjo, kad ir ten korupcijos skandalai. Vadinasi, viskas persmelkta korupcijos skandalo ir to nuoširdaus švento darbo tėvyniai. Tai kur jis yra? Gal jo nėra? Ir iš čia plaukia labai gilus ilgametis, 4 metai, po 4 metų nusivylimas ir tas mažas pasitikėjimo procentas. Man keiščiau būtų, dėl ko dabar pastarųjų metų jis auga, nes senai skandalo nebuvo. Galbūt. Aš tai pasakyčiau taip. Vakar baigiam su Robertu Petrausku įrašinėti laidų seriją apie absoliutizmą. Tai yra laiką, kai nebuvo parlamentų. Tai kasgi atsitinka, kai nėra parlamentų? Tada vienintelis būdas, ką nors pakeisti, yra padaryti perversmą. Tai Seimas yra tam, kad nevyktų perversmai, kad būtų galima tom grupėm išsidiskutuoti, žmonės stebi. Čia kaip sportas. Sportas yra karo pakaitalas. Tam, kad žmonės nesižudytų, tai tegul aikšteliai, visos emocijos eina ir taip toliau. Tai čia tas pats. Ir natūralu, kad čia neįmanoma jokia ramybė ir tiesą sakant, niekas tos ramybės ten per daug nenori ir tie labai ramus parlamentarai retai kada būna išrenkami antrai kadencijai. O jau dėl kokie nors tokie rimtesni, tai viskas tvarkoja. Dabar kitas dalykas yra diskusijų kultūra. Atėjus iš universiteto, iš tikrųjų sunku ten būti, patikėkite. Argumentai į asmenį. Visokie asmeniškumai, rėkaimai, šūkaimai, reiškia kažkokios nesąmonės, kurie ten mala, tai akivaizdžiai šneka dėl to, kad kažkas tik tai pamatytų, kad tu ten ką nors darai. Prasme, viso šito yra labai daug, bet tai ateina iš visuomenės. Ir netgi iš tos visuomenės tradicijų. Čia, kai sako pas mus blogai Seime, tai tegul kas nors pasižiūri Didžiąją Britaniją, kas ten vyksta, ten baubė ir ten kojom, reiškia spardo, ten kas tai vyksta. Tai čia yra dėl tokių dalykų, bet kas iš tikrųjų yra dar viena priežastis, dėl ko žmonės nepasitikė Seimu. Dėl to, kad Seimas labai išsigandęs ir neužsiima, kaip kiekviena normali organizacija, savireklama. Tai čia yra labai rimtas priekaištas, reiškia, Seimo vadovybei, nes žmonės net nežino, ką mes ten veikiam. Jie galvoja, kad jie čia ateina 2 dienas per savaitę, pasimuša truputį ir paskui sėdi ir daro ką nors. Ir kai žmonėm, pavyzdžiui, pasakai, kad neturi laiko šnekėti, kaip tai neturi laiko? Tik jis sako, šiandien posėdžio nėra. Tai jo, o kad ten tas darbas kaip tik ir vyksta. Tai vienu žodžiu, čia reikia truputėlį kaip organizacijai padirbėti prie įvaizdžio ir ten skaičiai atsistos į normalią vietą. Nes dabar vienintelė informacija apie Seimą yra neigiama. Dažniausiai vien neigiama.
Aš galbūt pridėčiau kelis dalykus, na, čia jau kartojasi galbūt, bet, na, Seime žmonės rėkia vieni ant kitų, kad kiti žmonės gatvėse nesimuštų. Šitas padeda, tai minėjo kolegos, kad čia panašu į tam tikrą sportą, daugiau mažiau jie rėkės, tai aš su kaimynu bent jau gražiai arbatą gersiu, o ne nemušęs. Bet kodėl nepopuliarus Seimas, tai galbūt ne dėl to, kas yra Seime, bet dėl to, kad Seimas sprendžia visas problemas, kurios nepatinka, kurios yra nemalonios, bet kurias reikia spręsti. Tai mokesčiai, kokias tik nori. Ir šitas dalykas suponuoja mūsų valdžių pasidalinime, kad prezidentas gauna visas malonės problemas, priėmimai, gražus atrodymai, vyriausybė nemalonės, bet šiek tiek daugiau žinutės kontrolės, o jeigu taip gerai pagalvosime, žinot, kur daugybė diskusijų nevyksta Lietuvoje? Ne Seime. Savivaldai. Lietuvoje praktiškai apie pusę savivaldybių nėra jokios realiai funkcionuojančios savivaldos. Tai gali būti, ir čia tik prielaida, kad mes tiesiog, lietuviai, turim problemą su konflikto vadyba. Tai reiškia, mes tiesiog sunkiai toleruojam konfliktus kažkokiuose tai parlamentiniuose kūnuose. Ir mes kažkaip nemokame nusileisti, jeigu mano pusė ten pralaimė ar panašiai. Ir dabar į Marijos paskutinį klausimą prašysiu labai trumpo atsakymo, nes aš matau, kad ir mūsų publika truputį pavargo, ir jūs gal. Tai Marija, paskutinės. Tai aš bandysiu ir greitai jų užduoti, čia daug prisirašęs viską. Tai, mes sėdime tokia labai vyriškoje kompanijoje šiandien ir vis tiek turiu paklausti, o kaipgi su moterimis politikoje, labai įdomu išgirsti tą vyrišką poziciją. Truputėlį konteksto, tai 1918-38 metais mes turime tokį apskrito nulį, baranką moterų, taip. Parodoje galėsite matyti, kad noro buvo iš moterų ir 18 metais ir 36 metais, kai vyko rinkimai, jos kovojo, kad ten būtų, tačiau nei vienu, nei kitu atveju joms nepavyko ir šiuose, pavadinkime, parlamentuose mes moterų nematome. Turime truputėlį kitokią situaciją jau 90 metais, tai mes turime 9% arba 11 moterų, o 2010 turime 19% arba 27 moteris. 20 metais į Seimą buvo išrinkta 27% moterų. Tačiau moteris vis dar nėra pakankamai įsitraukusios į politiką ar atstovaujamos. Jūsų nuomonė, kokios šiandien yra priežastis šio netolygaus visuomenės atstovavimo ir ar tai reikia palikti savieigai, ar vis tik reikėtų pamodeliuoti? Ką daryti, kad daugiau moterų pasirinktų politikos kelią, o gal vis tik nereikia daugiau moterų politikoje? Ne, moterų politikoje reikia daugiau. Moterų politikoje veikiausiai reikia daugiau. Pats paprasčiausias būdas, ir tai, ką aš pasakysiu, bus neįtikėtinai nepopuliaru, jeigu norit labai staigiai moterų daugiau politikoje, visas vienmandatės panaikini, padarai daugiamandatę, daugiau moterų bus išrinkta. Kodėl? Nes ir čia aš remiuosi tą pačią studiją, labai aiškiai matosi, kad vienmandatinėse apygardose neproporcingai yra išrenkami vyrai, bent jau šiuolaikiniai Lietuvoje. Ir dar aš prie to paties klausimo, ką reikia pridėti ir dar vieną. Sovietų sąjungoje moterų atstovavimas viešose, kiek tenais ministrių, man atrodo, 2 ar 3 per 50 metų buvo. Ir tai buvo kino ministrė, jeigu gerai prisimenu. Tai moterų, taip ir sovietinis. Ir didysis pasikeitimas yra 90 metai, vos atsiranda demokratiniai rinkimai. Ir taip pat ir su 22 metų rinkimais, vos ir žmonės gali balsuoti. Žiūrėkit, talentingos, viešos moteris, jos yra išrenkamos ir yra išrenkamos visiškai sąžiningai. Nežinau, mano požiūris, tai aš neskirstau žmonės į vyrus ir moteris, renka tos, kurie tinka ir viskas. Ir čia neturi būti jokio kito principo, nes jeigu mes nusakytume, kad būtinai tiek reikia išrinkti moterų, tai būtų nelygiateisiškumo principas.
Dabar kodėl moterų mažiau politikoje, dėl labai tokios esminės priežasties. Man čia teko ne kartą kalbėti apie moteris karvedės, kodėl jų tiek nedaug yra. Užtat, kad jeigu jūs pažiūrėsite į kokius nors senesnius laikus, tai moteris pradedant ten 20 gyvenimo metais maždaug 20 metų gimdo arba turi mažus vaikus ir nėra ten kada lakstyti po jokias politikas. Nu, ta prasme, fiziškai nėra. Tai dažniausiai, jeigu jūs pažiūrėsite Emiliją Pliaterytę ar kitas, tai yra moteris, kurios neturi vaikų dėl vienų ar kitų priežasčių. Dabar yra situacija tokia, kad šiais laikais tai nėra jau didelė problema. Ir mano kai kurios kolegės gimdė šito Seimo metu, bet aš nežinau, kiek jom lengva tą buvo daryti. Ir man, kadangi Seimo pirmininkės šeimą tenka matyti, nes šalia mūsų bendrabučio tie kambariai, tai aš matau šiek tiek, kaip jos vyras dirba, tai reikia rasti tokį vyrą, kuris prižiūri vaikus, nes kitaip neišeina, reiškia, negali, nes Seimo posėdžiai nepalieka laisvės tau ateiti arba neteiti, ten nosis kažkam bėga, ar paskambino ten kažką pamiršau, užvežk, nu ta prasme, čia yra sudėtinga. Bet iš principo, reiškia, moteris, kuri neturi vaikų, arba vaikai užaugę, tai jos turi didžiulius pranašumus prieš vyrus, nes vyrai apie 50 metų jau būna truputėlį pavargę. Aš tiesiog matau nuo to gyvenimo, reiškia, nu jau jie kaip ir pasiekė, aišku, smagu ten Seime, o jos dar savęs nerealizavo. Ir tada, reiškia, būna ugnis tokia. Tai va ta ugnis, jinai yra geras dalykas ir iš tikrųjų moteris daug pasiekė, be jo 10 metų ilgiau už vyrus gyvena. Kadangi čia mes esame istoriniai diskusijai, norisi šiek tiek grįžti prie istorijos ir prie to, kad tarpukario Lietuvos Seime buvo garsių moterų, buvo garsių kandidačių į prezidentus, Petkevičaitė Bitė, Felicija Bortkevičienė. Ir jos kažkaip tikriausiai nebijojo, jeigu kas nors niekaip blogai nesijautė, kad jas vadino feministėmis. Dabargi feminizmas labai demonizuotas. Ir aš esu feministas, aš manau, kad galima šiek tiek pamodeliuoti. Man visiškai priimtina, kai partijos stengiasi, kad 10-ukė būtų daugiau tų moterų, ar 20-ukė, ar 30-ukė. Man patinka papildomas paskatos moterims, nes iš tiesų yra šeimoje ir moterų, ir vyrų yra sudėtinga auginti vaikus. Aš auginu savo 4 vaikus ir galiu ateiti į žmonos darbą ir jai padėti, nematau tame nieko nevyriško. Tai mums reikia nustoti demonizuoti feminizmą, net ir moteris Lietuvoje to žodžio prisibijo ir tai yra, man atrodo, nekonstruktyvu. Lygiai taip pat kaip leftizmų laikyti visą kairę politinio spektro pusę, tai reiškia negerbti mūsų autoritetų, tame tarp ir tų, kurie va čia yra šitam kiemelį monumente. Man tai toks šiek tiek keistas klausimas. Man iškart toks asocijavosi su Tereškovos skrydimu į kosmosą, kadangi ten turėjo būti moteris kosmonautė ir išrinko Tereškovą. Aš manau, kad mūsų tarpukariu, taip, Seime buvo mažoka moterų, per visus 4 Seimus buvo tik 11 moterų išrinkta, bet steigiamajam Seime prezidiume buvo 2 moteris ir tai buvo sensacija anot jo dievinančio Griniaus visai Europai. Tai buvo sensacija. Taip? Dabar, jeigu mes pažiūrėsime į antrąją Lietuvos Respubliką, tai moterų ir galingų moterų politikoje yra tikrai daug. Apstu. Žiūrėkit, 2 didžiausios partijos - konservatoriai ir socialdemokratai. Tai praktiškai abiem vadovauja moteris. Ten galbūt vienoje partijoje ten kitaip, bet vis tiek moteris vadovauja. Taip? Tai aš manau, kad tų moterų tokios stokos tikrai ten, būdamas Seime, nejauti, jos užima tarp kitko tvirtas pozicijas. Jos yra komitetų pirmininkai, Seimo pirmininkės, žiūrėkite, Degutienė, Graužinienė, reiškia, dabar Čmilytė, pirmoji premjerė Prunskienė ir taip toliau. Tai prezidentę turim. Aš čia nematau problemų. Ir jeigu būčiau moteris, galbūt mane žeistų kažkoks toks dirbtinis tenai reitingavimas, kad aš ten moteris turi būti 3, 5, 7. Ten 12 ar 15, o kiti vyrai. Aš manau, kad atėjo tas metas, kad nėra čia didelio skirtumo
Pavyzdžiui, mano istorijos katedroje universitete visą laiką vadovavo moteris. Taip, kad aš visą laiką buvau po moters padu, ne tik darbe, bet ir namuose. Tai ir aš čia nieko blogo nematau. Kaip matote, gyvas, viskas tvarkoj. Tai moteris valdžioj man yra viskas labai natūralu ir viskas tvarkoje. Bet aš manau, kad ji ten turėtų nueiti per savo kompetencijas, per savo žinomumus, per savo darbus ir panašiai. O dirbtinumo čia turbūt tikrai nereikėtų. Tai gal trumpai, nereikia siekti daugiau moterų, daugiau ko nors, bet ko visuomeniai daugiau. Nereikia pjaustyti visuomenės į tapatybės grupės ir tada kovoti kovą, kad čia visuomeniai kažkuri grupė prispausta ir jos per mažai. Amerika užsižaidė šitą žaidimą ten. Ir juodaodžių per mažai atstovaujama, ir po to nuo orientacijų, religijų ir sugalvos dar naujų, kokių mes šiandien dar nesugalvojom. Žmonės turėtų konkuruoti savo gebėjimais, kompetencija ir politikoje taip jau yra, kaip čia pasakius, patrauklumu, ne fizinį turiu galvoj, bet apskritai patrauklumu žmonėms, idėjomis duok dievė idealiu atveju ir viskas. Ir ta kova neturi priklausyti nuo lyties ir nuo jokio kito tiesiog fizinio bruožo. Tai niekaip tom pastangom ir ypatingai tai leftistiniai priemoniai, kvotai, niekaip negaliu pritarti. Tai yra tiesiog laisvės priešingybė ir pažeminimas pačių moterų. Ačiū. Negaliu susilaikyti ir neužduoti tokio visiškai trumpo klausimo. Spalio 3 dieną mes organizuosime diskusiją, kuri vadinasi 2074, kas tas Smetona. Ir mano klausimas, kiek jūs esate dalyvavę prezidento Antanui Smetonai skirtų jubiliejinių renginių šiemet? Valdas, žinau, vienas pas mus buvo, o daugiau esate buvę? Aš esu buvęs. Po vieną. Tai Laurynas nebuvo ir tai geroji naujiena yra, kad jūs jau esate buvę, nes šitas renginys irgi iš Smetonos metams skirtų renginių. Tai aš noriu padėkoti mūsų pašnekovams, mūsų diskusijos dalyviams, daktarui Laurynui Šedvydžiui, profesoriui Valdui Rakučiui, Tomui Tomilinui, profesoriui Arūnui Gumuliauskui ir daktarui Vytautui Sinicai. Ir dar vis tiek nepabaigsiu, dar nestokit kolegės. Dar turiu iš tikrųjų padėkoti savo kolegijai Marijai Navickaitei, ko-kuratoriai šitos parodos. Turiu padėkoti kolegai Laurynui Blažiui, kuris mums padėjo su skaičiukais, su apdorojimu duomenų. Noriu padėkoti parodos konsultantiai daktarai Vilmai Akmenytei Ruzgieniai. Ir taip pat labai noriu padėkoti parodos nuotraukų saugotojams, tai yra Lietuvos Centriniam valstybės archyvui, Lietuvos Respublikos Seimo archyvui, Lietuvos valstybės naujajam archyvui ir ponui Zenonui Nekrošiui. Ir būtinai turiu pasakyti, kad šį projektą finansuoja Lietuvos Respublikos kultūros ministerija. Ir dar turbūt vieno svarbaus labai asmens nepaminėjau, turbūt mes jį galėtume pavadinti trečiuoju kuratorium. Aš noriu pristatyti ir noriu, kad visi pamatytumėt ir pavlotumėt mūsų parodos dizaineriui Andrėjui Repovui. Nes tai žmogus, kuris gavo iš mūsų tekstinius failus, skaičiukus, lenteles ir visus tos dalykus pavertė į vaizdą, į grafiką ir tikrai pamatysit labai įspūdingas darbas ir galbūt net Andrėjus pats norės pristatyti savo kai kurias idėjas, kodėl jis pasirinko vieną ar kitą išraiškos būdą. Tai ir aš dar atsiprašau, kad neduodu jums klausimo teisės, mes tikrai labai daug viršijom laiko, tai jeigu tik tai mūsų prelegentai niekur labai stipriai neskubės, tai jūs prieikite, užduokite jiems rūpimus klausimus. Tai labai ačiū visiems ir gero laiko, gero parodos apžiūrėjimo ir visada galite kuratorių klausti, ką mes norėjom toj parodoj pasakyti.